šio tema yra ne taip paprastai perskaitama, bet aš vis tiek dar pabandysiu. Desedimentacija, nerimas ir savinaika. Labą dieną visiems. Tai eilėm ir vat konferenciją, reikia galvoti, kad rimtą pavadinimą tada pakviesti ir kažkaip iškart išsiskirsti, kaip stebės kažkaip kitaip, kad čia sunkus pavadinimas žodžiu. Čia, iš tikro, tai ką noriu pasakyti, kad pirmą dalį, kol atsėdėjau, tai jau buvo toks jausmas, kad šitą konferenciją dekonstruoja jau patį mane, žodžiu, toks buvo kažkas, kad aš jau prie mirtinę turėjau būseną, buvo kažkas, šneka visi ir taip, ir supratau, kame reikalas buvo, kad labai buvo mažai emocijų, žodžiu, ko man buvo, mažai emocijų, ir tai toks pyktis kilo, ir aš vakar kaip tik pats buvau tokioj jaunųjų mokslininkų psichologų konferencijoje aštuntoji, ir ten jaunučiai, tokie bakalauriai, magistrantai skaito savo pranešimus, reiškia viskai visi dreba, žodžiu, ten tos klausimus užduodavos atsakyti, ne kažką. Ir toks buvo ryškus kontrastas, kas šiandien vyksta, šiandien toks buvo humanistinis priėmimas visų, reiškia tokie, nu, pranešėjai tokie atsipalaidavę, to jaudulio gal ne tiek žodžių, ir tai buvo šneka, tik jis gražiai sudėstoja, kažką padiskutuojam, bet kažkokios ar kibrikšties ar ko, tai galvoju, gal čia Karimas pasakoja apie tą, kad miršta, jau čia mes tai aš nežinau, šiek tiek pas mane iš kažkur ta gyvybė labai yra, ir aš kaip skaitau visokius pranešimus, tai jie tokie gaunas gyvė, aš turbūt negalėčiau negyvo pranešimo perskaityti, man kažkaip neišeina, ir jeigu aš jaučiu, kad bus jisai negyvas, tai kažkaip net neinu į tą konferenciją turbūt, arba nepasiduodu tai prievartai tokiai. Tai va, ir šiandien, kai pasiūlė, reiškia, sudalyvauti, galvojau, papasakosiu tai, ką jau labai gerai žinau, ir bus saugu ir paprasta, va čia apie tą srovę ir saugumą. Ir vakar tik pradėjau ruoštis ten į Vilnių važiuodamą su traukiniu, pradėjau skaityti tokią esė, reiškia. Čia aš jau. Nu, nesimu pradėjau. Ernesto Spinelli yra dar gyvas, vienas iš šiuolaikinių egzistencinės psichologijos tokių grandų, ne grandų. Teko matyti vieną kartą ir parašą dar gavau tos sėkmybos iš jo. Ir reiškia, jisai yra iš Didžiosios Britanijos ir jis labai rašo labai paprastai, bet kartu ten, kai pradėjo gilintis, tai išmuša visus saugiklius, reiškia, ir labai pasimėti. Ir vakar man išmuša visus tos saugiklius per kelionę traukinį Vilnių. Reiškia, tas žodis vegeris, tai jisai reiškia neprognozuojamumai. Toks artimiausias karą daugą turiu kalbant. Tai gautusi, kad esi buvo apie savęs neprognozuojamumus. Kad tas mano karas yra labai neprognozuojamas. Ir žodžiu, esminis klausimas, tai kuris ir kilo, kai yra gyvenime tie klausimai, tai vienas sunkiausių, bet man tai yra, kas aš esu. Jeigu užduoti rinkti tą klausimą, tai labai yra sunku pasakyti. Ir kaip va čia ginti, kurią ginti, paaišė, kad ne čia, ne? Tik aš vakar, kur išmušiau tos saugiklių, supratau, kad aš esu va čia. Nu, iš principo, va tokio manęs, va kaip tokio, kaip aš toje nėra. Yra va tik tas srovė. Kad aš esu srovė, aš esu, reiškia, pats pasaulis ir tą labai akcentuoja žodžio egzistencinė ta pakraipa, kad negalima traktuoti žmogaus kaip kažkokio tokio apibrėžto, aiškaus objekto ar ten subjekto ar dar kažką. Žmogus visada yra procese. Ir jeigu dar tiksliau pasakyti, žmogus ir yra procesas. Bet ir dėl to, kai aš klausiu, kas aš esu, aš negaliu atsakyti daiktavardžiu. Reiškia, nes aš esu, nesu esencija, nesu daiktas kažkoks, aš esu procesas. Tai reiškia, į tą klausimą, kas aš esu, egzistenciniai teoretikai atsako veiksmažodžiu. Tai reiškia, Heideggeris atsakė, nežinau, kiek tu gira, aš čia vis tiek, atsakė veiksmažodžiu design, ane, kas verčiasi being in the world, nu čia jau neverčia. Tai reiškia kažkoks, nu čia dar irgi pakunda versti būnantis pasaulyje, ne, kad reiškia tas design, tai yra kažkoks objektas, kuris būna pasaulyje, bet irgi čia yra veiksmažodis. O Spinelis, kai ieškojo atitikmens, tai jisai įdavė labai gražų, va šitą, volding, kad reiškia, aš esu
Volding. Ir jeigu išversti, aš kaip verčiau pasauliauti, aš išverčiau. Kad reiškia, žmogus yra pasauliauti. Ir ne aš, ne kažkoks pasaulis, ne tarp kažkur, bet reiškia, pats žmogus yra pasauliauti. Aš esu veiksmažodis. Čia labai yra svarbu, nes žiūrint per šitą prizmę tenais, visai tik pasimato tam tikri dalykai. Reiškia, pirmas toksai struktūrinis gabaliukas ir yra pas mane, kad išaiškinti dar labiau gal tą skirtumą tarp to, kas yra tas Volding, toksai, reiškia, tikrasis gal aš, ar kaip čia pasakyti, ir tarp to, ką mes laikom savo to vaizdu, arba Spinelis vartoja self-structure, reiškia, mano struktūra kažkokia ir buvo pasirūtama, atrodo, kur tai meno terapija, tas terminas, kuris irgi man labai čia tinka, aš vaizdas, reiškia, vat, kur yra tas tikrasis, aš, kas čia per skirtumai tokie ir taip toliau, tarp to Volding ir aš vaizdo žodžius. Tai vat apie tai trumpai pakalbėsiu. Antras teiginys, ką tie egzistencialistai labai sako, tai pirmas yra, kad aš yra veiksmažodis žodžio, antras yra, kad aš negaliu nebūt pasaulyje. Tai reiškia, kai jau tenais prasidėjau kažkur mamos pilve, arba kai jau žinau, tai aš patekau į pasaulį ir nebegaliu iš jo išeiti. Nu, apart ten mirties, savižudybės, ten dar kažko, bet žodžiu, bet jeigu jau esu va čia, va, ne, tai aš negaliu nebūti. Vat negaliu atsiriboti nuo jūsų kažkaip ir padaryti, kad jūs manęs neveiktumėt savo tais tyliais žvilgsnis tokiais, ne, kaip žiūrėjau. Reiškia, aš negaliu nebūti pasaulyje ir aš tokia pasaulio duotybė yra, kad aš esu visada tarpusavę susietumę. Tai antras tas svarbus dalykas, ką galima pasakyti ir apie save ir apie pasaulį gal, yra tas tarpusavę susietumas. Arba angliškai interrelatedness. Kas mėgsta sudėtingus žodžius, tai šitas pranešimas turėtų labai patikti. Reiškia, tarpusavę susietumę. Ir vat tada, kai aš pabandžiau grafiškai kažkaip įsivaizduoti Volding, vat kaip būtų galima pavaizduoti mane, vat tokį nuolatiniam tapsme ir nuolatiniam tarpusavę susietumę, tai tam traukinį čia neišprotėjau, reiškia, ir aš baigti sėdėjau ir braižiau visokius tokius kringelius, vat taip visai kažkaip pasakyti, kitas taip persinėjimai, trečias čia ateina, žodžiu, ir pribraižiau tokių kringelių kruvą. Tik čia jų daug daugiau turėtų būti, milijonai nuo tokių linijų, reiškia įtakos kažkokios, kurios susiję, ir kas dar baisiau, kad jos nuolat, žodžiu, nu, judėjime tokiam yra procese. Ne? Pavyzdžiui, Japonijoje ten sugrūna ta Fukushima, ir tai mane irgi kažkaip paveikė. Toks va tolimas veiksnys, ten dar kažką sugrūna, bet, sakykime, va čia va kažkokia linija pasitempė va į tą pusę, ne, kažkas nutiko pasaulyje, aš stoju kažkur čia. Ir, nu, aš ir esu tos linijos, bet žodžiu, bet tai mane irgi labai paveikė. Tai va. Ir dabar, kas tada yra tas mano aš vaizdas, ane? Jeigu aš esu va toksai nuolat kintantis procesas, į kurį labai sunku sustabdyti ir pagauti ir taip toliau, tai aš supratau, kad tas aš vaizdas tai yra, nu, galima sakyti, kaip fotografijas kažkokius. Vat nusifotografuoju, sustabdau akimirkai tą kažkokį procesą, ne, ir va parodau. Reiškia, gegužės 14 dieną, 12.36, aš esu va toks, ne. Bus 3.7, jau bus kažkoks kitoks. Gal čia va tą striukę nusivirksiu, tą kažką, reiškia, nuolat keitimas viskoksiai. Tai va. Ir tas fotografavimas psichologiniais terminais, tai jisai vyksta refleksijos pagalba. Žodžiu, žmogui yra duota tokia savybė, kaip gebėjimas reflektuoti. Tai aš gyvenu toj srovėj, va čia, ir visko patiriu, krūvą tos patirties. Ir mano tas sugebėjimas, kad aš galiu reflektuoti, įgalina, bet ir taps va tokiu. Ta prasme, ištraukti kažkaip savę iš tos srovės ir pabandyti, nu, va, keltą klausimą, kas aš esu. Jeigu aš neturėčiau gebėjimo reflektuoti, tai, nu, ir nekiltų tas klausimas, aš būčiau toj srovėj, kaip ten tos, kaip sako, indų karvės, ne, ten rūkšnuoja tą žolę ir viskas, jos nekelia klausimų, kas aš esu, ar aš indai ir Lietuvoje, žodžiu, ar čia migruoja tai indai, ar nemigruoja, nu, jiem nerūpi, bet jos yra toj srovėj jau by default, kaip sakant, tų žodžių pagal nutilėjimą. Tai va, tai refleksija yra kaip ir priemonė ir toks būdas, kuris ir sukuria tą mano aš vaizdą. Reiškia, tai, kad aš gebu reflektuoti,
Tai aš tada pradedu kurti tą savo kažkokią struktūrą ir savo vaizdą. Ir kai bandžiau suvokti, kaip aš tą darau, ne, tai, tai čia labai panašu, kaip yra psichologijos tie, reiškia, tie pradmenys. Tai, pavyzdžiui, dėmesį pritraukia ryškų simbolį. Ne? Ir dėl to, jeigu užsidedi raudoną maikę, tai pritrauksi dėmesį labiau, negu kad ten su juoda kokias sėdėdamas. Arba ten ryškus kontrastas, pavyzdžiui, kodėl jis jungia greitoji ten tą sireną, nu tik kad visi girdėtų, buvo tyla, iš kažkur sirena, visi pradeda žvalgytis. Ne? Tai vat kažkas panašaus vyksta ir su žmogum, kai jisai atrinkinėja, ką verta įdėti iš tos visos rovės į tą savo aš vaizdą. Reiškia, vat kas patraukia refleksijos dėmesį. Tai galima sakyti kažkokie tokie vat ryškus dalykai, ane? Ir sakai, va, apie mane ryškus dalykas, kad aš čia musikuoju rankom. Vat kiti pranešėjai, ne tiek musikavo rankom, o aš musikuoju, ne? Ir reiškia, vat tada Timo aš vaizde galėtų būti musikavimas rankom. Ir čia dėsim pliusą, ne? Vat Timui tas būdinga, reiškia. Tai Timas yra musikuojantis rankom, tai skaito pranešimą. O patraukia dėmesį. Kitas dar, kaip galima atrinkti per refleksiją, tai yra tie tipiški dalykai, patys tipiškiausi dalykai, kurie 80% kartų man būdingi, ne, sakykim, reiškia, nu net nežinau. Ten 80% kartų atsikeli 8 ryto, nu tai reiškia, tu greičiausiai esi besikeliantis 8 ryto ir sudarai va tokia kažkokia va, aš vaizdo detalė, ne. Tai va tos detalės, iš kurių sukuriam aš vaizdą, yra vadinamos sedimentacijom. Arba, o tas procesas sedimentavimas, arba dar kažką žodžiu, terminas yra pasiskolintas iš chemijos ir chemijoje tai reiškia nusėdimas, dalelių nusėdimas, kai nusėdant leidimą. Tai va, tai, kai aš gyvenu toj srovėj ir kai kažkas ima nusėdinėti į tą mano aš vaizdą, ne, tai sedimentuojasi kažkoks mano aš vaizdas, mano struktūra, va kas aš toks esu. Ir tada va išeitų, jeigu paaišyt, kad žmogaus tas aš vaizdas, į ką jisai dažnai klaidingai laiko pačiu savim, tai yra va kažkoks va toks darinys, ne? Kuris jam kilo atsakant į klausimą, kas aš esu. Ačiū. Užduoda jisai savo tą klausimą, randa atsakymus ir įdeda va tos į vidurį. Visa kita, kas yra už to aš vaizdo, reiškia, yra, kas aš nesu. Atsakymai klausimą, kas aš nesu. Nes pasakydamas, kad aš vyras, pasakau, kad nesu moteris. Pasakydamas, kad mano svoris ten 82, pasakau, kad visi kiti svoriai yra ne mano. Ne? Tai visada, kai duodu kažkokį pozityvį teigiamą atsakymą, aš pasakau daug neigiamų, reiškia, išskiriu iš kažko. Tai va. Supratote, ne, kol kas? Labai aišku. Bet supratau, vat man irgi va tas, va, kad viskas čia taip aišku, bet išmuša saugiklius vis tiek. Ir tada galvoju, gal aš jau tu nukvaksi, išprotėsi, da kažkas. Nes nu, labai sunku va įsijausti, kad tu nesi va tas. Labai, va čia yra saugumas būti va šitam. Ir kur Rūtos ten, kur buvo eilėraštis, ne? Ten tas ligonis ir skundis, kad nėra pusiausvėros, aš neramus. Ne? Tai va ta aš vaizdo struktūra, jinai sukuria pusiausvėrą. Vat kai aš turiu kažkokias stabilės tas nuosėdas, tai jos kaip inkarai mane ir laiko. Nu, reiškia, aš žinau, kad aš esu vyras. Jeigu aš atsikelčiu kaip vieną rytą ir man reiktų pradėti nuo nulio ir reiktų klausti, kas aš toks, reiškia, vyras, moteris, būtų sunku keltis labai ilgiau užtrukti, negu būna tokių klausimų. Arba ar aš šiandien labiau vyras ar labiau moteris, kaip yra tie vaidmenys, reiškia, lyčių vaidmenys. Tai va. Bet čia, ką žmonės painioja, kad jie va, tuo va, šitą apibrėžtą struktūrą ir pradeda laikyti savim. Jie iš tikro yra procesas, va, nu, jie nėra ta nuotrauka, ne? Bet aš nusifotografuoju, padarau va, tokį darinį, kad greičiausiai aš dabar atitinku va, tokį darinį. Bet tai nesu aš, tai yra mano nuotrauka kažkokia, va, metafora man. Apibrėžti man metaforą. Tai va, čia pirmam gabaliukė, tai ir norėjau labai paaiškinti, kad tas Walding yra tikrasis aš, jeigu kaip eina pasakyti, kažkaip pasiprastumėt, o aš vaizdas, o jie, metafora, metafora, nuotrauka, taip toliau. Dar kaip apie pavyzdžius galvojau, tai tas Walding galėtų būti ugnis, pavyzdžiui, man kažkodėl labai į tą ugnį, ne? Nes jis visada kaip
ir kai stebim ugnį, jinai niekad nebūna tokia pati, ne, jinai ten nuolat taip kažkaip, jeigu mes ją nufotografuosim, nu tai turėsim, fiksuota kažkokia vat ugnį nufotografuota, bet po sekundės jau vėl kitokia ir keičiasi, žodžiu, taip toliau. Tai va, tai čia pradėjom dabar antras gabaliukas, reiškia, labai įdomu yra tada, kai pradeda netitikti tas volding ir aš vaizdu. Va čia prasideda įdomumai ir čia ateina klientai tada ir tada mes pradedam dirbti. Žodžiu, kai aš gyvenu, ne, tai ramybė ir džiaugsmą patiriu pusiausvyrą. Nu, apart tų drąsesnių kūrėjų, kurie sugeba išeiti iš saugumo kažkokios komforto zonas ir destabilizuoti patį save savo norų, reiškia pasinerti į skaitimus visokius ir saugotis, kad neiškrautų tie saugikliai ar dar kažką. Bet iš principo tai žmogus, reiškia, jisai va, kaip tas ligonis siekia pusiausvyros, ne, va, tada jam kažkaip saugu, ramu ir gerą gyventi. Va. Ir kai aš esu nuolat besikeičiantis, tai reiškia, aš nuolat patiriu kažką. Ne, bet aš nuolat esu patirties upė, jeigu reikia pavadinti, tai aš sakyčiau, kad patirties srovė, kažkokia patirties upė, aš gyvenu tokia tėkmė. Ir ta patirtis, mano šitą struktūrą, gali veikti dvejopai. Reiškia, gali būti stabilizuojanti patirtis arba destabilizuojanti. Gali patirtis atitikti mano savęs vaizdavą, kaip aš save suvokiu. Pavyzdžiui, aš turiu mintį, kad aš nerealiai gerai skaitau pranešimus konferencijose. Šitas kol kas, kaip matau, taip reinasi, reiškia. Ir ta patirtis, reiškia, stabilizuos mane. Užtvirtins dar labiau kažkokį čia brūkšniuką, kad jo, Timai, tu nerealiai gerai skaitai pranešimus konferencijose. Tai labiau, reiškia, skaityti. Bet nedaug tu dėjau, aš šitas iš piktesnių pridėtis buvo, reiškia, užduos kažkokį klausimą, kai buvo, visai mane destabilizuos, ir reiškia, ir pasimėsiu aš tada, nebesuprasiu, kur čia aš, reiškia, kas, ar aš nerealiai gerai skaitau, ar gal, iš tikrųjų, aš nebežinau, ar nerealiai gerai skaitau, nu ir taip toliau, reiškia, kartais būna, kad aš per linksmai skaitau pranešimus, žmonės nesuprantant tiek rimtus dalykus pasakui, čia irgi tas trūkumas. Tai ir mes kalbėsim apie tai, kai žmogus susiduria su destabilizuojančia patirtimu. Va, kai jisai gyvena ir jisai gauna kažkokį poveikį iš to holding, kad nu kažkaip ta nuotrauka jau tavęs nebetitinka to tikroje. Va tu kažkoks jau kitoks, o tu manai, kad dar va toks esi, ne, va, su destabilizuojančia patirtimu. Ir tada jau čia ateina tas terminas desedimentacija. Žodžiu, kai žmogus susiduria su destabilizuojančia jo aš vaizdo patirtim, jisai turi dvi išeitis. Reiškia, jis gali desedimentuoti tą savo nuostatas. Desedimentuoti. O kita išeitis yra disocijuoti. Disocijuoti. Jo. Psichoanalitinė literatūra yra išstumimas. Reiškia, kai aš susiduriu su traumuojančia patirtimą, aš ją išstumiu. Vat išstumiu iš savo to aš vaizdo, reiškia, man išprievartavo, aš sakau, kad neišprievartavo manęs. Nu, ten susapnavau turbūt kažką, dar kažką, žodžiu, išstumiu. Egzistencialistai keičia tą terminą ir sako, kad disociacija čia yra labiau, nes išstumimas, jisai sako, kad pasąmonį ten kažkur užrakinta ir nepasieksiu, disociacija padaro prieinamą tą patį. Tai tas pirmas terminas desedimentacija reiškia, kad aš išdrįstu išeiti iš to savo saugumo ir pakeisti kažkokias va čia tas savo apsibrėžtas ribas, kas aš esu. Ne, va, destabilizuoju truputį tą savo struktūrą ir užbrėžiu kažkokią naują ribą. Nu, raudonai užbrėžiu, kad čia matytų slaidą. Tas procesas yra labai sunkus ir skausmingas, niekas nemėgsta to daryti ir mes daug dažniau disocijuojame. Reiškia skausmingas to, kad, pavyzdžiui, va, kai šitą pranešimą ruošiaus, tai aš irgi, va, tas man buvo kaip du kartu, aišku, va, kas vyksta ir šitą galėjau naktį paaiškinti.
Bet tas va perskiria tarp holding ir savęs vaizdo, reiškia, kažkaip aš ją buvau praleidęs. Ir va, grinai, kai pradėjau gilintis ir supratau, kad čia kažkaip viską netaip suvokiu, va ten vyko ta destabilizacija ir reikėjo braukti visai kitą va brūkšnį. Ir nebuvo jis malonus procesas. Reiškia, aš džiaugiuos, kad jį praėjau, bet jis tikrai nebuvo malonus. Nes tada tu pradedi dvejuoti visko, pradedi galvoti, o tu čia iš vis supranti, kas yra psichika, tu čia supranti, ką reiškia gyventi. Reiškia, nu, ir kas Pinelis sako, kad nors mažiausias va, tos struktūros keitimas, jis keičia visą struktūrą. Ir jeigu aš tik pradedu keisti, nu, tai nerimas yra nu, apie visą struktūrą. Negalima, va, kaip čia, operuotis rankos, ne, nepadarant kažkokio pokyčio visam organizme. Tu negali tik nusipjauti pirštą ir žiūrėti tenais, kad neveiktų viso organizmo. Nu, viskas vyks. Tai tas pats vyksta ir psichologijoje. Tad jeigu nusprendi kažkiek savo tą aš vaizdą pakeisti, pakoreguoti, keičiasi visas. Gal persidėlios ten dar kažkaip, va, taip, nu, žodžiu. Tai va. Ir čia yra nerimas. Jeigu mes desedimentuojam, tai mes patiriam nerimą. Nes nerimas, kaip sakė mano tas profesorius Kočiūnas, kai interviu ėmiau čia prieš du gal metus, reiškia, nerimas kyla, nes gyvenime yra labai daug neapibrėžtumų. Gyvenimas yra neapibrėžtas ir dėl to mes nerimavome. Ir kai aš save irgi sumažinu savo apibrėžtumą, va kažkur padarau kažkokį va tą, irgi pradedu nerimauti, nes tada aš pasimetu, ar aš dar čia, ar jau čia. Va, kas aš esu, ne, kur tos mano ribos, va pasimetu ribos, kas aš esu. Ir man labai gražus pavyzdys yra, mes ten vasarą kartais plaukiam į tokią Nemunėlio Radviliškio upę, ten kur yra pačiam viršu, iš biržų, ir reiškia, ta upė yra jinai skaitoma kaip siena tarp Lietuvos ir Latvijos. Ir va, kai aš plaukiu tą upę baidarę, tai kur aš esu? Lietuvoje ir Latvijoje. Jeigu nuplaukiu kažkai krantą, nu jo, ne, tada jo, čia Latvijos krantas, čia Lietuvoje, bet va, kai to upėje esu, tai kur? Nu, toks, ar tas vanduo labiau latviškas, ar labiau lietuviškas? Arba latviškas sliekas kerta pasienį, ne, nuvaro ten į Lietuvą, grįžta, tai ar jisai dabar emigravo, ar emigravo, nu, tu prasidės pasitį. Vat čia apie ribas tada. Ir kai išnyksta kažkokios mano ribos, tai yra labai sudėtinga patirtis ir jinai labai, nu, kelia daug nerimo. Ir aš tada dar tik nuėjau toliau vakar be galvodamas, kad kaip, jeigu eit per charakterius, tai pavyzdžiui, narcizai, ne, jie mėgsta fiksuoti savo pasiekimus gyvenime. Ne, vat, kad pasiekiau tą. Žodžiu, ir dėl to aš esu toks, ne, va, narcizai. Tai tie pasiekimai irgi gali būti kaip ribos. Reiškia, jeigu aš žinau, vat, kad pasiekiau tą, nu, tai aš esu tas. Ir atimk iš narcizo pasiekimus, jis eina į depresiją iš karto, o tai kas aš tada esu, jis pasimeta ten. Paskui šizoidai, tai irgi, jeigu šizoidiškas charakteris, tai ten irgi, iš esmės, problemos su ribom, kad yra labai jautrų žmonės su labai silpnom ribom, ne? Ir jie išsaugo savo identitetą per išskirtinumą. Nu, jie stengiasi būti išskirtiniai. Ir kažkiek to ir pas mane yra, dėl to reikia va, nusipirkti maikę, ne paprastą raudoną, bet Rembo, reiškia. Nusipirkti Rembo maikę. O kažko išsiskirsiu, suprantate? Reiškia, aš esu tas, kuris turi Rembo maikę, o jūs ne vienas, o dabar neturit Rembo maikę. Ir nuo to man saugiau ir ramiau. Nu, nes aš bent jau žinau, kad va, čia aš stoviu tas su Rembo maikė. Kaip? Čia vienas pasireisiu. Bet aš dar ir vakarėlius kokius eisiu savo akitą, bet tik šiai kad ten dabar nesimato galia buvo matęs tik ramą. Ramą? Reiškia dievą. Dievą reiškia? O jie užtegčiau kai saulės, tas dievas. Dekonstrukcija čia jau vyksta, du žodžio dekonstrukcija. Tai vat iš čia ateina nerimas gyvenime. Reiškia, jeigu taip žiūrėti, kas būtų žmogui teisingiau, tai teisingiau yra būtų lankstesnių žmogų, kuris prisitaiko prie to voldingo, ne? Nes aš esu tėkmė, reiškia, čia atsiranda užtvara, tai tėkmė pasikeičia kažkaip, o jeigu mano savęs vaizdas to nepajus ir eis tiesi, va taip, nu, tai kažkoks gausias frustracijos tokios ir užstrigimai kažkokie, kaip savo, užstrigau kažkur, ne, nepratėtų kažkaip, nu, tai užstringa tada žmogus. Bet pats procesas lyg nuolat tėkmė yra labai, nu, nerimastingas procesas, labai sunku yra nuolat būti tėkmė ir leisti savo nuolat nerimauti. Nuolat destabilizuoti save, reiškia kvestionuoti kažkaip ir žodžius. Dėl to žmonės dažniau disociuoja. Ir šitą irgi verta papasakoti. Tai disociavimas yra toks procesas, kai aš susiduriu su tą patirtim, ne?
Ir Volding liktais man sako, kad čia mano patirtis, nu va mano, tikrai mano, man tas irgi būdinga, bet kai ta mano struktūra jau tokia apibriešta, reiškia, jinai kažkaip nepriima tos patirties ir išskiria ją. Ir tada aš nešiuoju kažkokį gabaliuką, va tokį, pavyzdžiui, čia dar žalėjimis palinsiu, bet laikau jį ne savo. Bet jis yra kažkoks, bet jis ne mano, aš jį disociuoju, reiškia, yra kažkoks pajautimas, ten dar kažką, bet va taip. Ir pas ypač sutrikusių žmonės, tai ta prasme, ta struktūra būna labai ir tokia siaura, ir maža, ir pas jos labai būna daug to disociuotos patirties tokios. Nu, laikom, užteks, jeigu leisios, tai va. Ir kokie požymiai yra, jeigu daug disociuojat kažko gyvenimo, tai vat ką teko skaityti, susidurti su klientais, tai vienas yra tuštumos jausmas, reiškia, nu toks roboto egzistencija, kad žodžiu, aš einu į darbą, viską darau, viskas liktais taip, bet man nėra tos gyvybės. Vienu tai grinai ir būtų, tu išlipi iš tos rodės, stovi, va čia kažkur, nu stovi toks pats vienas, visas pasaulis teka pro tai, o tu kažkur stovi, ne? Tai vat tuštumos jausmas pirmas, o antras yra, reiškia, labai įdomus fenomenas, kai kartais tos dalys pakelia maištą ir užvaldo tavo tą aš vaizdą visą. Nu, arba ne aš vaizdą, bet tavo gyvenimą, gal taip reikia sakyti. O kai jų labai daug prisikaupė, tai juos tenais užbuntuoja, noriu sakyti, reiškia, nu, pakelia maištą ir perima viršų. Ir tada žmonės dažnai sako, man ten buvo aptemęs protas, arba aš kaip sakau, ten įsijungia, kad aš girtas timas, arba blogas timas, arba dar kažką, va, sugalvoja vardus tom dalimą, ne, va tenais, nu, va šiaip tai aš esu normalus, bet va tada įsijungia kažkokia kita, reiškia, mano ar energija, ar struktūra, ar kas ir užvaldė, ne, mane va paėmė, tai jau. Reiškia, neintegruota tokia kažkokia struktūra, jinai kartais paima viršą ir užvaldo mane. Ir ką įdomiausia yra tekę klausyti tokią programą, kad kur girdi žmonės halucinacijas, tas balsų. Tai yra toks judėjimas, kuris mano, kad, reiškia, tos halucinacijos kyla dėl to, kad žmonės nuneigia kažkokius vidinius balsus savo ir paskui jie išvirsta jau į halucinaciją išvirsta. Pavyzdžiui, aš tenais nuneigčiau savo ten kažkokį, nežinau, seksualumo poreikį ir taip stipriai, ne, gyvenčiau asketišką kažkokį gyvenimą ir, nu, sakyčiau, kad aš esu asketas, man nebūdingas ten noras ten mylėti, dar kažką. Ir tada, jeigu labai stipriai tą darau, tai tas gali išvirsti kažkokią va, klausos galisinasiją, kuris sako man jau kaip visai kitas žmogus, kad eik ten mylėti visas moteris, čia va šalimais, ten dar kažką, nu va taip. Gerai, dabar noriu dar suspėti. Tai va. Tai dabar trečias, ką norėjau papasakoti, tai irgi besiruošiant labai atėjo tas toksai suvokimas, kas yra savęs praradimai. Arba savęs praradimai. Tai čia labai panašu, ką Gintė pasakojo apie tą įstraukimą į srovę. Tai man atrodo, kad va irgi, kaip apibriežti, ne, va, tą patekimą į srovę. Tai man yra, kad kai su mašina, pavyzdžiui, mokais važiuoti, tai tu reiškia sąmonės labai daug tame, tu ten atlieki veiksmus, galvoji, kaip tas bėgis persijungia, dar kažką. Kai išmoksti, tai tada yra labai gražus žodis, kad tau važiuojasi. Ne? Va tu jau nebevažiuoji su mašina, bet tau važiuojasi, tu atsisėdi ir yra ta kompetencija, viskas žinai, ką daryti. Kai esi daug pranešimų paskaitęs, tai tada irgi atsiranda kažkoks tikėjimas ir tu ne tai, kad skaitai pranešimą, bet jisai tau skaitosi. Tai va ta vasidalėlytė, va, man ir yra tas buvimas srovėj kažkoks, kad tau gyvenasi arba darosi, ne, va, kažkoks, va, toks, tau nereikia tam pastangų, va tu esi keli ir tu žinai, nu, ta prasme, kur reikia, ką daryti. Tai va. Tai, ir kai žmogus įsitraukia į tą srovę, tai iš principo man atrodo, kad jisai būna grinai va tam holding, va tame. Ir tada jisai negalvoja apie save, jis nereflektuoja. Vat jisai gyvena, panyra kažkur ir išjungia refleksiją. Jisai negalvoja, kaip aš dabar atrodau, nu per daug bent jau negalvoja, kaip aš čia tas rankas makaluoju, ką aš čia šneku, reiškia, jisai tiesiog būna. Tai va čia va tas, reiškia, paradoksas, ne? Kad labiausiai savim aš būnu, kaip prarandu save. Nu, jeigu taip laikyt, kad kas aš esu, yra tas mano savęs vaizdas, tai labiausiai savim būnu, kaip prarandu save. Vat kai nustoju galvot, kas aš toks esu, va tada būnu labiausiai savim. Geras šitas, ne? Tai va. Tai čia trečias ir ketvirta pabaigai, kad jau parašiau tą žodį Sabinai, kad tai reikia papasakoti apie ją.
Tai toks esminis klausimas buvo, jeigu naikinu save, tai ką aš naikinu? Ar tą holdingą naikinu, ar tą savo savęs vaizdą, ne? Ir pagunda buvo atsakyti, kad galima sunaikinti tik tais, va, tą savęs vaizdą, tas holdingas čia tokia amžina srovė, kad juos čia nesunaikinsi, bet pagalvojau, kad nu, kraštutiniu atveju, jeigu žmogus nusižudo, tai sunaikina abu. Ne? Ir tą kažkokią struktūrą, kurią susikūrė apie save, ir tą apskritai surovėjau, tą gyvenimą savo, žodžiu, tą holdingą sunaikina. Bet dažniau žmonės kenčia, kiek tai pajutau, ne dėl to, kad ten pas juos tas rolė sutrinka ar dar kažką, bet kad jie pernelyg ją sustruktūravo. Nu, turbūt jo, kenčia dėl per didelio saugumo, dėl per didelio kažkokio vat, įsikabinimo, va, kaip turėtų būti mano gyvenime, kaip va, kažkokių tokių dirbtinių ribų uždėjimo. Reiškia, iš ten atina kančia, bet iš ten. Ir tiek desedimentacija, tiek disociacija iš principo yra savęs naikinimas. Vat jeigu aš bet čia tokie labai sąvokos tokie sinovės. Galima tai vadinti savęs naikinimu, galima vadinti savęs perkūrimu, perstruktūravimu kažkaip, ne, vat, kaip pažiūrėsi. Bet jeigu ateina signalas iš holdingo, kad aš jau čia netitinku kažko dabar, tai aš tada paimu, sunaikinu kažkokią ribą ir nubrėžiu naują, ne, kaip mes čia šitą darėm. Galima tą nuvadinti, savęs destabilizavimu, kažkokiu savęs sunaikinimu daliniu, tam, kad susikurtum naujai, kad kažką naujo išmokum, pažintum taip toliau. O disocijuodamas žmogus iš principo rizikuoja labiau. Čia pirmo atveju jis rizikuoja netekti ribų kažkokiu iškiu tarp savęs ir surovės tos turbūt. O disocijuodamas jisai rizikuoja nu, apskritai likti va čia. O kaip ginti apiešę žodžiu, apskritai nu, išeit kažkur iš tos rodės. Ne, jeigu aš labai stipriai atstumė, ne, kad buvo, pavyzdžiui, sakys, ne, čia to Lietuvoje viskas gerai, niekas čia nemigruoja, ne, ir kažkaip nematysiu tokių akivaizdžių faktų, kad čia baigiam visi išvažinėti kažkur. Ne. Tai galiu, nu, ta prasme, vieną dieną galiu taip atsipeikėti, kad bus labai sudėtinga. Ir kaip pasakojama, tokį turiu, tokią laimingai pasibaigusią istoriją, bet tokia pakankamai sudėtinga, tai apie draugą vieną tokį žodžių Evaldą, jo čia nėra ir jisai turbūt nežino, kad aš jau tiek kartų apie jas pasakojęs. Bet labai tokia man stipri istorija, kad Evaldas magistratūroje mokės, reiškia kelių inžinieriją, kaip ten transporto inžinieriją, kažkokią tokią specialybę, dirbo firmoje Lemminkainen, kuri užsiemė to ir dirbo projektų vadovų, tokiuose geros atsarykos, tai ten išdirbo. Bet reiškia, sekmadienis jam būdo, nu, vos ne panikos priepuoliai, kad rytoj reiks eiti darbą. Nes darbas buvo stipriai per sunkus, reiškia, buvo per daug neapibrėžtumo, buvo per didelis iššūkis, ta prasme, kad ten nu, suvaldytos projektus buvo kažkaip ne jam, jis nesuvaldydavo, o kaip ir reikia eiti darbą, negi čia mesi dabar tokį darbą, kurį jau gavai, o kažką. Ir reiškia, būdavo kažkoks tas holding, lyg tai sako, kad nu, ne tu čia, ne, vat, ne tau čia reikia būti žodžiu. Bet o kažkokia ar struktūra, ar kažkas, kuris susikurta, kažkaip uždėta, sako, kad, nu, o tai kur dingsi, ne? Ir tragiškumas tame, kad jisai bandė žudytis, reiškia, išgėrė į tablečių, skurėjo draugę, kuri dabar jau žmona iškvietė greitąją, ten atgaidino jį. Tai, ir tada jisai daug gydėsi, žodžiu, gydėsi psichiatriniai, paskui gydėsi privačiai. Buvo pas kažkokį dar Vilniuje, sakė specialistą, kuris bandė priklausomybę pripaišyti kažkokią ten žodžiu. Bet išgyjo į tą prasme, kad jisai sugalvojo, kad jeigu ne tuos projektus valdyti, reikia jam vairuoti fūras. Žodžiu, ten yra turbūt paprasčiau. ir sėkmės istorija ta, kad jisai nu, šiandien ir vairuoja tas fūras ir jau trečius metus gal vairuoja. Žodžiu, čia Lietuvoje niekur toli nevažiuoja, vežuoja Rimi, reiškia. Su Rimi fūra važinėjo, maistą vežiojo. Ir kiek aš su juo pabendrauju, tai nu, pasitas ir yra, sako, aš nuėjau darbą, gaunu maršrutą, žinau, kur reikia važiuoti, įsijungiu ten topus, turi įsivažiuoju savo su to fūra, reiškia, jokių nerimų, jokių neapibrėžtumų, jokių ten projektų kažkokų. Nu, tokia ramybė, kurios jisai labai ir norėjo. Ir jam reikėjo labai peržengti tą socialinį tokį, kad nu, kaip tu čia eisi fūras vairuoti, vos ne magistrai jau baigęs, žodžiu, bus kažkuris, nes jis ten vienintelis tokį išsilavinimą. Ir visi kiti su paprastu profesiniu ar kažkur vairuoja. Ir kas dar smagiau, kad jisai sukūrė šeimą, nusipirko būstą su paskola Vilniuje kambarių ir pirmadienį jam gimė dukrytė Barbora. Ir aš jį vakar susitikau ten Vilniuje, pralėkė pro šalį ir sakau, tai kaip sakau čia tau tėveliu būti, reiškia dabar.
Ir jis sakė tokius žodžius, kad sako, žinai, kai jau pamačiau, tai sako, supratau, ką reiškia iš tikrųjų mylėti. Ir sako, dabar ten žmona dar buvo ligoninėje su dukra, sako, sėdžiu vakarį, žiūriu tą televizorių, sako, gal apsiverkti nuo belekoto, pamatau kažką, nu, toks labai kepenas kažkoks, bent kol kas, tai toks sudėtingas pasikeitimas, tos aš vaizdo, ne, vat, kad reikėjo praktiškai visas ribas perdėlėti, ne, tenais iš principo iš šitų neišsiskyręs, kad galvoj. Darbą mesti, visiems atsiverti kažkaip kitaip, kad aš ne projektų vadovas, o reiškia furistas, iš tikrųjų esu ir va taip, nu, vėl sugrįžti tą srovę, ne? Ir, tai va. Nu, tai nuostabiai. Ir klausimų. Kas turite kokį? Nu, man čia truputį kažkaip kitaip suvokiu, reiškia, yra ta srovė ir yra, kaip aš padarau tos srovės fotografiją, ne, man kažkokio tai. Tai, bet tie praradimai visi, kai, pavyzdžiui, ten su to Evaldu, kas buvo, tai jis keitė iš principo tą fotografiją. Ne save, jis keitė vis fotografiją, jisai buvo nutolęs kažkiek nuo savo kažkokios tos srovės, jisai jūto, kad nu, jam čia per sunku ir taip toliau. Ir jisai išdryso pakeisti fotografiją, pasakyti žmonėms, kad aš esu kitas, iš tikrųjų, tai va, čia tas. O tie praradimai, apie kuriuos aš kalbėjau, tai yra būtent va tas, reiškia, išėjimas iš fotografijos ir pasinerimas į tą srovę, reiškia, nu, į tą voldingą kažkokį. Nes kol aš būnu fotografijoje, tai ten ir nuvodu, nu, kas norėtų būti tik fotografija, ne, kažkas statiškas vaizdas, kuris nėra nesikeičia, žodžiu, saugu tenais, yra aiškios ribos tos fotografijos, bet ten žiauriai nuvodu ir mirtis tokia nusaliginė. Tai vat, kai prarandu save, tai aš nustoju galvoti, kas aš čia per fotografiją ir nėru tada į veiklą. Ir tada prasideda gyvenimas, įdomumas, reiškia, ir tas aktyvumas kažkoks, viskas ten prasideda. Bet veikla turi būti? Ne, tai ten ir yra ta veikla. Vat, tik savo praradimai yra veikla. Kol aš reflektuoju, tai aš bandau kažkokį statiškais tokiais objektais ten manipuliuoti kažką. Vat, ar aš vyras, ar aš moteris. Tai čia kažkoks mąstymas apie save. O kai aš gyvenu ir tenais... Pamatau gražią moterį ir suprantu, kad aš vyras, va ten vyras pradėjo. O kaip jūs pakomentuotumėte situaciją žmogaus, kuris sėdi savo cėlį? Ar jis gali būti srovėję, ne? Reiškia suprasti, kad buvo, ar bus toj cėlį televizorius, ar nebus, televizorius atsitrauks nuo srovės, reiškia. Taip pasėdėti yra labai gerai kartais. Bok pagautas rojo, kartais būtina yra išeiti iš visos tos aplinkos, žodžiu, ir kas jie. Nu, va, tas... 15 metų tu išeini gerokai. Tai yra iš tų gyvų pavyzdžių, tai yra tas Afrikas, ten tas išsivadavimo kažkoks, nepanašu, aš kaip jis vadinu. Mandela. Kas toks? Mandela. Mandela, Nelsonas Mandela. Tai beveik kiek metų prasidėjo ta celė, iš vis ten mažutė tokia jau išėjo, šviesus tyra žmogus. Nei palaužėte celėje, nei ką. Svarbu, kad turbūt toj vidiniai srovėjai kažkokiai būtų mūsų gyventų. Ir aš irgi dažnai galvoju apie tą emigraciją, jeigu šitai pasidaryti. Ir galvoju, nu, kodėl būtų verta emigruoti, patekti kažkokią kitą kultūrą ir kažką kito tokio gauti, ko Kaunas negali duoti. Ne, ten Londone, ten pamatyčiau daugiau kultūros kažkokios kitos. Bet galvoju, tą patį spinelį perskaičiau sėkmingai čia traukinėje, ne, angliškai moku skaityti. Ar man važiuosi tą Londoną, kad tą spinelį skaityti. Nu, ir toj celėje, jeigu duoda tau tą knygą, tai šviesas ten yra. Jeigu tu disociuosi tą buvimą celėje, tai bus blogai? Tada bus blogai, jo. Reikia suvokti, kad aš tai turėjau vieną klientą, va, nemėgstu pasakyti daug klientus, bet turėjau vieną, kur
žodžiu, jinai ilgą gyvenimą, ilgą laiką gyveno tokioje iliuzijoje, jinai, žodžiu, machinacijom tokiam užsiemė darbuotojai ir buvo paskolinus 100 tūkstančių ten kažkaip. Ir gyveno. Nu, viskas laikos, va, ta struktūra laikos tos machinacijos. Ir paskui vieną dieną aptiko vadai, žodžiu, išmetė iš darbo ir tada jie pačiai irgi akis atsivėrė, kad aš gyvenu, nu, tiek skolų jau turiu. Ir tada jinai atėjo pas mane, ką man daryti, kaip man tas skolas kuo greičiau atiduoti, noriu grįžti vos ne į tą iliuziją ten, kaip buvo seniau saugų gražu. Tai sakau, šiaip, tai čia pusė Lietuvos gyvena, tu 100 000 įsiskolinai ten bankam arba kažkam kitam. Sakau, nieko čia nuostabus, kaip jūs gyvenat, nu, jūs pasiraliai kitur ir atidainėk, pabiški tą skolą. Bet jie nebeidėjo pas jo, jos strategija buvo užsispausti, kuo greičiau atiduoti ir grįžti tą normalų gyvenimą. Tai kartais būna tokie praregėjimai, vat, ir jeigu rimtai supurto gyvenimas, vat, tada praregė. Nu, kur tu čia ar iliuzijai kažkokiai, salotoj nuotraukai ir kur ta tikroji srovėta. Nu, viskas.